Sveiki gyvi. Savaitės pabaiga Lietuvai gyvenančiai Rio de Žaneiro ritmu pateikė džiugių staigmenų. Vakar pirmuosius medalius iškovojo ir kluotojai, o šįryt dar vieną pergalę įsirašė Lietuvos krepšininkai. Apie tai kiek vėliau. Dabar svarbiausi savaitės įvykiai. Minint diplomatinių santykių tarp Japonijos ir Lietuvos atkūrimo 25 metų sukaktį, į Klaipėdos jūrų uostą pirmadienį trimis mokomaisiais laivais atplaukė Japonijos eskadra. Tris dienas lankėsi 750 Japonijos savigynos pajėgų jūrininkų ir personalo apsilankė didžiuosiuose šalies miestuose, dalyvavo renginiuose su Lietuvos kariuomene, diskutavo apie jūrinį saugumą Indijos ir Ramiojo vandenyno regione, aptarė tarptautinį bendradarbiavimą. Dvi dienas apsilankyti mokomuosiuose laivuose, susipažinti su Japonų kultūra bei rytų dvikovomis galėjo ir klaipėdiečiai bei miesto svečiai. Pirmą kartą Baltijos šalyse pasiektas 4,5 gigabitų per sekundę mobiliojo interneto greitis. Antradienį jį parodė Lietuvos mobiliojo ryšio operatorė Tele2 kartu su bendrove Nokia, pristačiusi 5G ryšio technologiją atitinkančią įrangą, dar labiau pakeisiančią mobiliųjų technologijų naudotojų įpročius. Jei 5G technologiją palygintume su ankstesnėmis ryšio kartomis, išvysime labai plačias jos pritaikymo galimybės. Pirmiausia, tai yra kelių gigabitų interneto greitis, leidžiantis žiūrėti 4K ar 8K raiškos vaizdo įrašus, taip pat naudotis papildytos ar virtualios realybės sprendimais. Antra, itin mažas, mažiau nei 1 milisekundės signalo atėjimas, leidžiantis patikimai nuotoliniu būdu valdyti įrenginius ar naudotis autonominiais automobiliais be vairuotojo. Tarp 5G ryšio tinklo privalumų įvardyjama ir galimybė sujungti milijonus daviklių ir renginių, reikalingų išmaniojo miesto sprendimams diegti. Tikimasi, kad 5G technologijos standartai pasauliniu mastu bus nustatyti iki 2018 metų, o technologija pirmuosius vartotojus pasieks apie 2020 metus, ją pirmiausiems naudoti Pietų Koreja ir Japonija. Visą savaitę bandoma narplioti su valstybinė maisto ir veterinarijos tarnyba susijusi byla. Ketvirtadienį premjeras Algirdas Butkevičius, susitikęs su šios institucijos direktoriumi Jonu Miliumi, vėliau pranešė, kad pastarasis atsisako atsistatydinti iš pareigų. Todėl kitą savaitę vyriausybė priims sprendimą dėl Jono Miliaus nušalinimo, remdamasi specialiųjų tyrimų tarnybos medžiagą dėl korupcijos rizikos veiksnių jo vadovaujamoje tarnyboje. Teisėsauga įtarė, kad šaldyto maisto produktų bendrovė Judex per Seimo narį Petrą Gražulį siekė paveikti valstybinę maisto ir veterinarijos tarnybą, kad ši neskirtų nuobaudų už pažeidimus. Šiame tyrime Miliui pareikšti įtarimai prekyba poveikiu ir piktnaudžiavimu tarnyba. Baltarusija nusprendė pakeisti statomos Astravo atominės elektrinės reaktoriaus korpusą, ketvirtadienį pareiškė Baltarusijos energetikos ministras. Liepos 10 dieną statant Astravo atominę elektrinę, nukritus montuojamam reaktoriaus korpusui, Baltarusijos energetikos ministerija sustabdė reaktoriaus montavimo darbus. Lietuvos vyriausybė dėl įvykusio incidento įteikė notą Baltarusijai. Lietuva išsiuntė laišką ir Europos komisijos atstovams, prašydama aktyvaus ES įsitraukimo sprendžiant branduolinės saugos klausimą. Premjeras Algirdas Butkevičius nekeičia pozicijos, kad Baltarusija privalo atlikti statomos elektrinės streso testus ir jų rezultatus pateikti Lietuvai. Na, o pajūryje jau skamba džiazo ritmai. Savo klausytojus sveikina tradicinis Nida Jazz maratonas. Koncertinė jo kelionė nusidrieks nuo senojo žemyno iki Amerikos krantų. Džiazo improvizacijomis klausytojus stebins mūsų šalies bei Prancūzijos, Portugalijos, Italijos, Austrijos, Vokietijos, Lenkijos, Jungtinių valstijų muzikantai. Renginio tiesioginę transliaciją kviečiame stebėti interneto svetainėje sena.lt. Kaip ir kasmet, festivalis bus kupinas netikėtų atradimų – nuo koncertų bažnyčioje iki audringų paryčių prieplaukoje ar ant Turbo kalno po žvaigždėtų Nidos dangumi. Iš tiesų, ji bus giedra ne tik pajūryje, bet ir visoje Lietuvoje artimiausias naktis vis dar galima stebėti vieną gražiausių reiškinių – vadinamąjį Perseidų meteorų lietų, gausiausia nuo 2009 metų. NASA's meteoro ekspertų teigimu galima tikėtis nuo 150 iki 200 meteorų per valandą. Žinoma, jei dangaus netemdys debesis.
Na ir džiugios naujienos iš olimpinių žaidynių. Ketvirtadienį moterų porinių dviviečių finale Lietuvos irkluotojos Donata Vištartaitė ir Milda Valčiukaitė 2000 metrų plaukime užėmė trečią vietą ir Lietuvai iškovojo bronzos medalį. Aukso medalis atiteko lenkiams, sidabro britėms. Ketvirtadienį vyko ir vyrų porinių dviviečių finalas. Irkluotojai Saulius Riteris ir Mindaugas Griškonis 200 metrų plaukime užėmė antrą vietą ir iškovojo sidabro medalį. Kroatai laimėjo auksą, o norvegams teko bronzos medalį. Pergalingai žygiuoja ir Lietuvos krepšinio rinktinė. Šįryt Jono Kazlausko auklėtiniai po itin permainingos kovos 81-73 įveikė Argentiną. Laimėjo trečias iki šeilės ir užsitikrino vietą ketvirtfinalį. Kitas rungtynės Lietuvos rinktinė žais 1 valandą nakties iš šeštadienio į sekmadienį su Ispanijos krepšininkais. Orai ir savaitgalį nelepins vasarišką šilumą. Šeštadienio naktį palis, pūs stiprokas pietvakarių vėjas, iki vakaro palis didesnėje šalies dalyje. Temperatūra naktį kris iki 8-12 laipsnių, dieną sieks 17-22 laipsnių šilumos. Sekmadienis labiau debesuotas, lietingas, kai kur su perkūnija, naktį atvės iki 13 laipsnių, dieną šils iki 17-21. Šiandien tiek, gražaus ir ramaus ilgojo žolinių savaitgalio su mylimais žmonėmis.